Sveiki, mano vardas Eglė. Esu labai smalsi, man visada įdomu, kas naujo, kas gero ar blogo nutiko. Įvairių naujienų randu internete, turiu daug mėgstamų informacinių svetainių. Deja, pastebėjau, kad surasti ir peržiūrėti visas įdomias naujienas man nebeužtenka laisvo laiko. Todėl man itin praverčia RSS įvairias svetainių naujienas sekanti sistema. Galiu pati pasirinkti įdomiausias svetainės, o ši sistema surušiuoja visas iš jų gautas naujienas ir man pateikia jau susistemintas. Tai labai patogu. Taigi, vos pradėjus naudoti RSS, daugelio pamėgtų svetainių man apskritai nebereikia lankytis. Visas mane dominančias žinias gaunu į savo RSS skaitytuvą. Būtent RSS skaitytuvas, kurį galima pavadinti sistemų širdimi, surenka man įdomių svetainių naujienas. Skaitytuvų yra įvairių, bet patogiausia naudotis internetiniu skaitytuvu. Didžiausias jo pranašumas yra galimybė savo naujienas skaityti bet kuriame kompiuteryje. Parodysiu ir jums, kaip naudotis vienu iš lietuviškų internetinių RSS skaitytuvų. Tai www.geradiena.lt. Savo naujienas skaitau būtent šiuo internetiniu adresu, todėl nuo jo ir pradėkime. Tai, ką matau, pirmajame šios svetainės puslapyje yra tiesiog naujienų srautas, kitaip sakant, naujienų iš populiariausių žinių svetainių antraštis. Netrukus parodysiu, kaip tapti registruotų www.geradiena.lt vartotojų, nes užsiregistravę galėsite pasirinkti labiausiai jūs dominančias naujienas ir susidėlioti jas taip, kaip jums patogiausia. Taigi, norėdami užsiregistruoti, visų pirma, spustelėkite puslapio viršuje esančią nuorodą tapti registruotų vartotojų. Dabar turite įvesti savo elektroninio pašto adresą, sugalvoti slaptažodį ir patvirtinti, kad sutinkate su bendromis naudojimo taisyklėmis. Tada galima spausti nuorodą registruotis. Štai ir viskas. Dabar jau galite susidėlioti pasirinktas naujienas taip, kaip jums patinka. Jei jūsų nedomina kuris nors siūlomas naujienų šaltinis, tiesiog spustelėkite šalia esančią nuorodą trinti ir jos sąraše nebeliks. Na, o jeigu kuris nors šaltinis jums atrodo įdomus ir norite laikinai matyti daugiau jo naujienų, spustelėkite nuorodą daugiau ir sąrašas taps gerokai ilgesnis. Be to, RSS šaltinius galite sukeisti ir pasidėti jums patogesnėje ekrano vietoje. Tiesiog įspauskite pelės klavišą ir nutempkite juos ten, kur norite. Prie www.geradiena.lt RSS siūlomų šaltinių savo nuožiūrą galite pridėti daugybę naujų. Tuoj pat parodysiu, kaip tai padaryti. Štai nuoroda pridėti naują RSS šaltinį. Ja ir spustelėkite. Atsiradusiame meniu pasirinkite jūs dominančias kategorijas. Pavyzdžiui, aš renkuosi kategoriją moterims. Dabar matome visus mano pasirinktos kategorijos šaltinius, o vienas iš jų mane labai sudomino. Tiesiog spusteliu pelės klavišą ir taip jį pažymiu. Dabar spaudžiu mygtuką įkelti šaltinius. Ir netrukus jau matau 5 šio šaltinio naujienas. Perskaityti sudominusią naujieną taip pat lengva. Tiesa, įsitikinti ar verta skaityti visą straipsnį, galėsite tiesiog užvedę pelės žymeklį ant naujienos antraštis. Tada pasirodo straipsnio santrauka. Jeigu šis trumpas aprašymas sudomino, spustelėkite antraštę ir galėsite perskaityti visą informaciją. Netgi jei www.geradiena.lt kataloge nėra jūsų mėgstamos naujienų svetainės, tačiau ji priklauso RSS sistemai, galite patys ją pridėti. Tai padaryti visai nesunku, jeigu jūsų mėgstama interneto svetainė yra pažymėta vienu iš sutartinių RSS sistemos ženklų.
Ar jūs dominantį svetainę gali būti RSS šaltinis, sužinosite apsilankę joje ir pamatę RSS simbolį. Dauguma naujų interneto naršyklių automatiškai atpažįsta RSS šaltiniais galinčias tapti svetainės. Įrodo šiuos simbolius prie adreso eilutės. Jeigu čia simbolio nematote, paieškokite apsilankę pačioje svetainėje. Paprastai jūs lengva pastebėti. Štai, matote, naršyklė pati pažino, kad šią svetainę galima įtraukti į RSS sistemą. Na, o jeigu jūsų naršyklės adreso laukelyje RSS simbolio nėra, RSS nuorodą galite rasti pačioje svetainėje. Taigi, norėdami gauti pasirinktos svetainės naujienas į www.geradiena.lt skaitytuvą, turite spustelėti dešinį pelės klavišą ant nuorodos ir ją nukopijuoti. Tada reikėtų grįžti į www.geradiena.lt skaitytuvą ir vėl paspausti nuorodą pridėti naują RSS šaltinį. Tačiau šį kartą meniu reikia pasirinkti nuorodą pridėti savo RSS šaltinį. Tada į nuorodos laukelį tiesiog įkeliame nukopijuotą pasirinktos naujienos svetainės nuorodą. Beliko spustelėti mygtuką įkelti pasirinktą šaltinį. Kągi, dabar kartu su kitomis naujienomis galiu jau greitai skaityti ir naujausias žinias iš savo mėgstamos svetainės. Galiu susidėlioti visus RSS šaltinius taip, kaip man patinka, o nepatinkantį šaltinį galiu tiesiog ištrinti. Taip pat galiu padaryti, kad būtų rodoma daugiau vieno šaltinio naujienų. Žinoma, ir jūs visą tai galite.